tiek net lengviau būdavo, kad aš suvokiau, jau kažkoks žmogus su manim atlygiai taip pat pasielgė, nu, pavadinkim tam, kažką man įskaudina, tai žlo, jam dabar daug sunkiau negu man. Nu, aš taip piliuosiu. Svarbiausia, kažką gyvenime daryti. Žinoma, visą laiką nori sukurti savo geriausią dainą, bet tikis, kad dar sukursiu šitą nesekantį bus ta mano geriausia daina, o ta, kuri bus ateityje ir nesekantis albumas bus geriausias indikatorius, o dar tas, kuris bus kažkada, žinai, po 20 metų. Aš irgi, va, tiek žiūrėjau pokalbį su jumis ir su Stapinu, man rodos, va, jūs vis tik prisipažįstat, kad, nu, nesat tas dėmesio trokštantis žmogus, tai čia taip pakankamai ironiška, kad, kaip pasakyt, ant scenos lipat, o dažnai tenka su jum kovo dėl to? Ne, tai man patinka ant scenos, žinai, yra faina, nes tuo metu negalvoji nieko, tiesiog išsivalo smegenys, bet jeigu aš nežinau, čia daug, mano tokia maža paslaptis, pavyzdžiui, dėl ko aš irgi visą laiką ant scenos stengiuosi turėti šiek tiek kitokį įvaizdį, negu šiaip gyvenime vaikštomas, bet ten, pavyzdžiui, kepurė nešioju, žinai, gatvėje aš niekada su kepurė nebūnu. Dėl to, nu, kad toks, žinai, žmonės gal mažiau atkreiptų dėmesį, jie mane įsivaizduoja su tokia kepurė ir su tais marškinėliais, ir jau gatvėje pamato kažkai kitą žmogų, jie, na, aišku, yra kas pažįsta, yra kas nepažįsta. Tai stengiuosi vengti to kažkokio dėmesio ar viešumo. Bet buvo to dainavimo karjeros pradžioje kažkoks tai didelis lūžis, kad sunku išeiti į sceną ar, ta prasme, pakankamai lengvai viskas? Mes, žinai, labai anksti pradėjom visą tai, dar būdami ten visiškai jaunuoliai, kokį 15-16 metų ir pradėjom groti tą pankroką. Tai nuo to laiko taip kažkaip įsivažiavo, bet man gal buvo didelis toksai kompleksas, kad aš užaugęs iš tos pankroko kultūros tokios ir pradėjau groti repo grupai. Ir nesijaučiau visas reperis, dėl to man šiek tiek buvo nejauku. Aš netgi pirmosi koncertuose iš manęs šaipydavosi, kad jeigu scenai būdavo, žinai, kavinėje, kai groji, būna kokia nors kolona. Kad aš repuodavau pasislėpęs už tos kolonos, nes man šiek tiek būdavo taip nejauku, žinai. Aš gal šiek tiek gėdinau ir savo tekstų, žinai, dar kažką. Buvo, dabar už tai jaučiuosi labai gerai kažkaip, nežinau, pastarėjai kokie 5-6 metai, taip žinai. Pradėjau mėgautis tuo buvimu scenai pavadinti. Jo, ir vat, nu, mes jau šokam nuo tokių vidinių dalykų truputį į išorę, ir vat, būtent pasakėt, kad pradėjot nuo pankroko, ir vat, kai sugalvau, kad lemba reikia parašyti gal kastetui dėl podcast'o, ir kažkaip galvau, kad apie ką kalbėt, kokias temas paliesti, ir vat, turbūt viena pagrindinė tokių temų buvo būtent tos subkultūros turbūt. Tai jūs šiaip esat atėjęs iš tų vadinamų pankų tokių. Ir tada jau patruputį atėjot, kaip pasakyti. Bet tai, čia, žinai, netgi negalim pasakyti, aš konkrečiai atėjęs. Nes visa grupė beveik, mama gal yra keliais metais jaunesnis, dėl to gal tenai mažiau dalyvavo, bet mes su Doncevo visą laiką, mes iš vieno kiemo. Mes buvom grojom punk grupėje. Svaras tuo metu grojo irgi pankroko grupėje Depresija. Čia, kaip sakant, nu, tuo metu tiesiog, jeigu kokį vatimti 94-95 metai, tai arba tu buvai, nežinau, depešistas arba metalistas, pavadinkim taip. Tai mes buvom prie tų metalistų labiau. Nu, Svaras buvo depešistas, man kartu grupai. Kitos alternatyvos nebuvo, arba tu groji kažkokioj pogrindžio grupėje, arba aš nežinau, nebuvo daugiau ką veikti. YouTube'o nebuvo ten dar kažkur. Tai pusė Vilniaus turbūt tuo metu. Na, aišku, ne pusė, jau ką. Labai daug buvo tų tokių tieskelinių marozų. Štai gal ta kova vyko. O daug iš tų kioskelinių marozų dabar vat, ant scenos yra užlipę, ar kaip pasakyti? Ne, aš jų visiškai nepažinojau, mes visiškai su jais nebendraudom. Tiesiog aš, pavyzdžiui, kadangi gyvenu Lazdynų mikrorajone, tu nu Vilniuje Lazdynų mikrorajonas 94-96 metais garsėjo kaip tokių, čia vėlgi nekurstant kažkokią tautinę nesantaiką ar kas, bet didžioji dalis tokių kioskelinių marozų, pavadinkim, buvo rusakalbių. Labai daug Lazdynas buvo tų rusakalbių tokių, kurie nešiodavo Montanas striukės ir gaudydavo paauglius, tokius kaip aš, kurie turėjo šiek tiek ilgesnius plaukus ar skiauterę ir bandydavo ten, žinai, spirti užpakalį. Tai va, tai ten tikrai, aš nežinau, tų žmonių nepažįstu ir niekada gyvenime nežinau, ar jie ten senos lipo ar nelipo, bet iš tos kartos mūsų pogrindinės, kurie mes ten bendraudom, tai nemažai šiais laikais yra aktyvų žmonių ir kažką daro ir koks nors va, gal nebūtinai su muzika, bet su menais, su kultūra, kas ten kokiam Koršunovo teatre dirba, kas ten redaguoja Ore LT, kokį nors, žinai, mėraštį, kas ten šiaip viešųjų sričių kokiam nors sričių dirba.
Bet kad nueitų į kažkokią pop muziką, aš dabar nelabai atsimenu. Mes su Svaru gal. O Svaro grupės kolega yra labai garsus poetas Lietuvoje, žinau, literatūros. Čia iš depresijos. Iš depresijos, jo. Literatūros ir meno redaktorius savo laiku buvo poezijos pavasarės, tai ten korektėjus. Tai vat, iš mūsų grupės marihuana, tai vat mes dviesi su Dansevu tokie likom labiau aktyvus prie muzikos. Tai dabar marihuanų žodžiu pasikeitė į dogmą. Ne, mes tą dogmą toksai buvo laikinas dalykas savotiškai, kai vadinkim irgi G&G sindikatas galbūt savo laiku turėjo galbūt ir vidinių problemų. Čia žinai, kaip ir kiekvienoje šeimoje yra kiekvienas, vis tiek mes 20 metų kartu ir tarpusavį jau pavargstam būt. Aš nesu, mes niekada turbūt nesipykom, bet gal pradeda mažiau bendrauti ir automatiškai kažkaip prislopsta entuziazmas, prislopsta darbai ir mes su Dansevu tuo metu tiesiog tą laiką išnaudojom. Kaip ir savo kažkokio albumo įrašymui ir šį buvo neblogas postumis, nes po to vat, įrašym savo labai gerą albumą tą 99 pavadinimą. Kaip ir tokių naujo įkvėpimo atsirado dirbti. Tai aš sakau, ten tiesiog mes išnaudojom galbūt kažkokią pauzę sindikato karjeroje, kad vat, padaryti tą projektą. Aš lygiai taip pat vat, nesiniai, kadangi irgi dabar tokia kaip ir pauzelė, mes jau pradedam įrašinėti naujas dainas, bet metus kokius nieko neįrašinėjom, tai aš įrašiau savo solinį, mane žinau, ar tu girdėjai tam. Dar ne. Novelės vadinamos, aš tiesiog paėmiau istoriją. Jo, dar turiu Spotify'ų, pamėlavau, kad... tai va, ten tiesiog aš norėjau padaryti truputį viską kitaip ir įrašiau. Tai va, skau, tokios kars nuo karto kažkokių, žinai, veiklų, pašalinių, visą laiką visi darom, nes tas pats, pavyzdžiui, grupė, kaip ir pavadinti mamanę, tai jis didžiai augia daug, žinai, Svaras užsiminėjo šiaip socialinė veikla, rankdarbės ir taip toliau, jiems gal mažiau laiko lieka su muzika. Mes su Dansevu tokį, kurį, nu, iš principo, gyveno muzika. Tai dėl to pas mane atsiranda daug kažkokių bendrų kūrinių, ten, kaip Enlet, Mantų, ką jaučiam dabar kaip tik pristatinėsim, nu, jis yra pristatytas. Su Balkan kažką vat, įrašęs turi išeiti plokštelį. Daina, tai aš sakau, galbūt dėl to daugiau atsiranda tos tokios pašalinės veiklos, kaip kažkokie projektai, soliniai albumai ar ten solinės dainos, dar kažkas. Nors lygiai taip pat ir Svaras įrašinėjo solinio albumo. O kodėl būtent, kaip pasakyt, pasilikot prie tų tokių, na, agresyvesnių galbūt muzikos stilių, kaip pankrokas, kaip repas, ir nenuojat kažkur, to prasme, į pop kultūrą ar kažką tokio. Tai yra dėl to tokio, nežinau, revoliucinio požiūrio kažkokio, tai noro neš kažkokio, tai žinote? Aš vat, dažnai sugrįšiu vat, prie šitą dalyką, aš dažnai kaip sako, kuo skiriasi šių laikinis repas, žinai, nuo to repo, kurį mes grodom. Aš principo stilistiškai, muzikinė prasme, kad ten žinai, autotunas, man tai visiškai nejaunas, gali būti toksai, žinai, ir nu, yra, tai yra, tai tebūnė. Man didžiausia problema, žinai, kai aš matau vat, šių laikinės repo grupės ir kurios kažką daro, tai repas šiais laikais yra pop muzika pavadinimu, tai yra populiariausias muzikos žanras pasaulyje. Ir jie atstovauja pop muziką. Mes visą gyvenimą buvom tokie, kurie nebandė eiti su mada, visą laiką, žinai, gal nuo paauglystės tai liko, žinai, kažkoks maištas, kažkas. Dėl to rinkomės visą laiką nesąmoningai. Tiesiog tas pomėgis buvo, kad mums patiko muzika, kuri neša kažkokią žinutę, kažkokį maištą, kuris, žinai, kuris gali kažką pakeisti, tai ten, žinai, lygiai tas pats pankrokas, bet tai pankrokas nebūtinai, kad ten, žinai, geriau alų ten ir taip toliau, ten ta pati DAI kultūra, žinai, ir šiaip kažkokia, žinai, mažų produktų ar mažų, žinai, kažkoks rėmimas, kova su korporacijom ir neteisybė, tas gal išmokina, žinai, tas su pankroko idėjos, lygiai taip pat mes po to perėjom į repą, repas tuo metu buvo visiškai nepopuliari muzika Lietuvoje. Bet ji galėjo nešti labai daug savyje informacijos, kažkokios žinios, tai va, taip ir tapom tą repo grupę. Ir sakau, man va, dabartiniais laikais, kas labiausiai kliūna, kad tos visos nuo repo grupės, jos ne tiek man taip atrodo, tai vėl nenoriu eiti prieš juos, ar kažkas viskas ten yra gerai. Jos tiesiog tai daro kaip pop muzika kažkoje, kuri savyje. Labai didelės žinios kaip ir nenešti. Galima sakyti, kad nupigo vis dėlto repas kaip pats muzikos stilius. Kaip muzikos žanras, aš manau, jo, jis šiuo metu tapo
ar Taylor Swift, ar ten, ar koks nors ten kitas realiai, tai nieko nesiskiria, nors ta Taylor Swift irgi viskas ten yra su jie gerai, bet nu tiesiog, žinoma, tai labai platus žanras, kaip ir visi žanrai, kaip tu imsi ten kokį nors metalą ar punk rocką, yra, žinai, yra tie, kurie groja ten kažkokiuose MTV apdovanojimuose, ar ten per radiją transliuoja lietuvišką, ir yra kažkokia nišinė, visko yra taip pat ir su šio laikiniu repu, žinai, yra daug kas labai patinkama, nes sakau, man kaip stilius, tai viskas gerai patinka, aš klausau. Gal tiesiog tos konkrečios žinutės pasigestų, kad muzika kažką uždegtų širdį, žinai, ten keistų sąmonę ar dar kažką, nežinau. Aš šiaip, tipo, rašant dainas, nu, per 20 metų pradėjot matyti kažkokius tai pokyčius ar žmonių žinučių, ar kažkur realiai vat, pokyčius, kurios būtų atnešus jų, kaip pasakyt, vat, jūsų, kaip sindikato ar kaip dogmos muzika. Čia, žinai, čia nereikia to prisimti kažkokio tuščio grabiškumo, jeigu mūsų nebūtų, tai būtų kažkas kitas, čia faktas, žinai, vakumo niekada nebūna. Be abejo, daug žmonių ateina, kurie sako, žinai, va, čia man buvo liūdna, žinai, ten kažkas ten man padėjo, man pakeitė, man kažką, čia aišku reikia svarai duoklę duoti, nes jisai moko, kaip žinai, gerai rašyti, aš tai, kadangi nemoku rašyti, supratau, pavadinkim, tai nesijaučiu savyje poetas, tai aš darau tai, ką moku, aš galiu galbūt, žinai, labiau linksminti žmonės ar kažką, nors pačiu jie nesu, tikrai toksai labai kažkoks toks linksmas žmogus. Tai be abejo, tie žmonės ateina, aš visą laiką taip, žinai, savotiškai taip žiūriu su tokiu skepsiu, nu ką čia galėjo mūsų muzika kažką pakeisti ir panašiai, bet aš save kaip po žmogų, kuris labai mėgsta muziką, mėgsta knygas skaityti, mėgsta filmų žiūrėti, aš kartais save pozicionuoju, kiek yra tų žvaigždžių, pavadinkim, gal Lietuvoje ne tiek ir daug, bet užsienį, šalia kurių vien tik tai, žinai, nesavau, kad nusifotografuoti ten gal nepasiekiamybė, bet nueiti jų koncertą, klausyti jų dainas, žinai, išsiversti, kiek man tai duoda, ne šiais laikais, kai aš jau esu, žinai, ten 40 metų virš, aš vis tiek dar tą muziką mėgaujuosi ir man daro didelį įtaką, tai aš suprantu, kai žmonės ateina ir pasako, kad jūs irgi kažką davė, žinai, aš taip aišku, truktel pečiais, tai galiu, net, nes iš principo, žinai, nu, mes tiesiog ėjom ir grojom ir darėm, kas mums smagu. Tai va, nesistengėm kažkaip pakeisti pasaulio, aš manau, tai žinai, yra, bet nu, yra kaip yra. Ir vėl šoksim truputį į tokius kitus klausimus. Ir kitam pokalbį girdėjau jūsų tą tokią pasakymą, kad rašot linksmas repo dainas, rašot linksmas knygas, nors iš tiesų nesijaučiat linksmų. Ir va, per šitą pokalbį irgi va, tą paminėjot. Tai nežinau, galbūt čia toks kiek nepatogesnis galbūt klausimas pasirodys, bet tai, ką mes matom, kiek čia kaukė yra, ar tiesiog yra tas toks vidinis, nors sakėt, kad nesijaučiat poetų, bet tas toks vidinis nesuprastas poetas, kuris vis dėlto nesijaučia laimingas, nors viskas aplinkų gal ir gerai. Žinai, iki gyvenimo gal gali save analizuoti ir žiūrėti, kodėl tu tai darai, kodėl naip darai. Aš pat iš tikrųjų, jeigu pavadinkim taip, tą muziką ar tas knygas ar kažką, aš savo gyvenime nebūčiau tas vartotojas, kuris toks, nes aš gal ir žinai, klausau liūdnesnę muziką, pavadinkim taip, nelabai kažkaip, žinai, ten ir knygas, nesakau rimtesnės, nerimtesnės, bet man kažkokios tas alkoholis ir keismažžiai man žavesio nedaro. Nežinau, kiek tai tiesa, kiek nežinai, bandžiu irgi savį ieškoti to atsakymo ir nežinau, išgrįninau. Bet supranti, kai tu gyvenime kažką nori daryti, nu vis tiek, kažką gali daryti. Ir tu suvoki, kad geriausia tau gaunasi tai ir tu va, tai išlieji, tai automatiškai taip ir tarai. Ir tada galbūt koncentruotis ties tokiais dalykais, nes aš žinau, yra nemažai Lietuvoje repų grupių, kurios, nu, jos nesuvokia, kad jos nebūtinai repų. Daug atlikėjų Lietuvoje yra, kurie bando rašyti poeziją, bet jie nesuvoja, kad jie, nu, jie prastai ne, rašo bet tiesiog. Jie kartais galvoja, žinai, nu, kodėl manis niekas neklauso ir taip turiu. Nu, džet, tu prastai rašai. Nesakau, kad prastai dainuoji, bet dar prastai rašai, žinai. Nu, tikrai yra tokių, žinai. Aš šitą suvokiau irgi. Bet aš kažką galiu daryti gerai, žinau. Nu, pavadinkim, čia tokia irgi
tuščia garbiškumas, aš galiu kai kada padaryti kažką gerai. Tai geriau aš darysiu va, tuos dalykus, žinai, gerai, negu aš bandysiu rašyti prastai ten tą poeziją, kurios aš nemoku. Galbūt čia yra dar vienas dalykas, aš viduje esu labai labai uždaras žmogus ir aš negaliu pardavinėti savo jausmų, pardavinėti savo emocijos, nevadinu, kad tai yra pardavimas kaip toksai, bet viešai demonstruoti, žinai, aš ten rašyti apie meilę nuo širdžiai ir ten apie dar kažką, tai nu, yra tokie dalykai, žinai, tai va. O iš saugumo jausmo? Jau taip, čia grinai, aš manau, iš saugumo, žinai, gal čia nuo vaikystės atėjo, gal čia zodiako ženklas kaltas, gal dar kas, žinai, visą laiką atrodo, jeigu tu kažką pasakysi, tai po to tave užgaus, bet, pavyzdžiui, aš kažkada irgi skaičiau, asmeniškai nešnekėjau, Benas Aleksandravičius, jis labai irgi atviras ir savo tekstuose ir taip toliau, ir jis labai jautriai reaguoja į visą tą kritiką, ar dar kažką, jeigu kažkas kažką pasako, aš irgi, žinai, panašus žmogus ir aš negaliu taip kaip jis. Juolab, kad aš nežinau, ar aš sugebėčiau parašyti gražiai, niekada nebandžiau, žinai, ir nežinau, ar norėčiau, nes, nu, man tai per daug apsinuoginimas, žinai, kaip išsirengti nuogami ir eiti per katedros aikštę, vadinkim taip. Tai čia, žinai, toksai, bandau kažkaip slėpti save. Ir dar, žinai, yra tokia savironija visą laiką, aš tai galvoju, jeigu aš pavadinsiu save, žinai, kad aš nemoku knygų rašyti, nemoku tekstų rašyti ir taip toliau, tai negalės niekas ateiti ir man pasakyti, jei, taigi tu nemoki tekstų rašyti, nu, jis jo, žinau, aš nemoku taip pat, man sakai, žinai, nes jeigu aš pradėsiu save įsivaizduoti kaip labai gerą ten kažkokį autorių, lyriką, dainininką, vokalistą, reperį, žinai, tai labai skaudžiai reaguosiu į tas kritikas, kur sakys, kad aš, žinai, jo knyga niekam neįdomi. Tai aš pats bandau iš karto tą užbėgti už akių visiems ir sakyti, kad žinokit, Hebra, jūs manęs neužgausit, nes aš pats žinau, kad aš. O, nu, va, daug kalbat apie knygų rašymą ir pats žinau, prisipažinsiu, neskaičiau jūsų knygą Turnė. Turnė, nu, dar... Aš atsimenu jūs skundėlės, kad dar žmonės nesugeba tiksliai kirčiuoti. Tai yra knyga plius minus apie ką? Tai jūsų biografija, autobiografija, asmeniniai kažkokie tai išgyvenimai, ar tai yra metafora kažkokia? Ten yra nuotaikinga knyga, linksma, gera. Apie tai, kaip viena garsi Lietuvos roko grupė išvažiuoja į 10 dienų turą. Tai vadinasi, aš nerašau kaip biografijos, autobiografijos, neršiu apie sindikatą, tai tiesiog, žinai, kadangi mes vis tiek 20 metų koncertuojam, važinėjom, grojom ir apiesikaupę daug visokių juokingų istorijų, kurios nebūtinai nutikė su mumis, tai galbūt nutikė su kitais, kažkur nugirstos, kažkur dar kažkas, kažkur sukurtos aplamai ir jos sudėtos į vieną knygą, sukurtas siužetas, kaip o toksai ir parašyta knyga ir išėjo, žinai. Niekada negalvau, kad aš ten kažką rašytojas, rašysiu knygas, žinai, ir dabar nelaikau, nes aš va, nesukuriu antros knygos, nors yra žmonės, sako, oje, davai, čia reikia pratesimo, dar kažką, man tiesiog nebelabai įdomu. Patenkinau savo ego tam momentui ir parašiau. Aš jeigu pats jie perskaityčiau dabar, nes, žinai, tas rašymo procesas labai toks, pavadinkim, vis tiek jisai išsunkė. Po to redagavimas, dar kažkas, ir aš, kai jau knyga išėjo, aš nenorėjau jos net rankos laikyti, aš jau buvau jos pavargęs, buvo neįdomu ir neskaičiau net atspausdinto varianto. Tai galvoju, gal jeigu prisėščiau, perskaityčiau, gal prisiminčiau, kokie jausmai buvo, kai aš tą knygą rašiau, nes iš tikrųjų man labai patiko tas procesas, buvo linksma pačiam. Tai gal sugalvočiau antrą dalį parašyti, bet dabar va, kažkaip pat neprisėdė dalis. Tai, bet, žinok, paskaityk, aš manau, nors gal dar palauk dar kokių 10 metų, tam, taki, žinai, vyresnio amžiaus žmonėm, kurie, vyresnio, nu, saliginai vyresnio, kurie turėjo svajonę tapti roko muzikantų, kad nors gyvenime, ar aplamai muzikantų, ir pasijuoktų iš savęs, va, jeigu būčiau tapęs, koks mano gyvenimas būtų tapęs. Tai... Ta prasme, ten ir yra užšifruota ta šiek tiek metafora apie tas visas neišpildytas žmonių svajonės ir kiek jos, nežinau, atsispindi kažkiek tai tokiose neigiamose gyvenimo posūkiuose. Pavadinkim taip, galbūt tai yra viena, gana žinoma,
literatūros ir menus kritikė. Sakė, aš nesprendu, kur žmonės juokiasi. Sako, man šitą knygą yra žiauriai liūdna. Iš tikrųjų, ten yra ta tragikomiška istorija, ar komiška, bet, nu, savotiškai su liūdėsiu, nes, žinai, apie žmonės, kurie svajojo tapti muzikantais, ar kažkoje grupė, ir iš tikrųjų, kokia ta realybė yra, ar ten yra labai smagu, ar ne, bet ten, vėlgi, tai, žinai, nėra konkrečiai apie kažką, nėra tai kažkokia superinė literatūra, bet vis tiek kažkokių sluoksnių yra, žinai, tai yra apie draugystę, ir apie neišsipildžiusios svajonės, arba išsipildžiusios, bet svajonės ne taip, kaip tu gyvenime svajoji. Tai tiesiog, va, kada nors bus prie progos, liūdna, paskaityk. Nu, turėsiu omeny, dėkui. O dabar grįžkim šiek tiek jūsų tą vaikystę, nes iš tiesų, kaip visada pasikviečiu pašnekovus, tai mes labai keista, pirmą kartą pradėjom ne nuo to galo, nuo to iš karto pokalbio, nes visada aš atėjus pašnekovus, visada aš bandau išsiaiškinti jo istoriją. Man tai yra vienas tokių, na, įdomiausių, galbūt, negaliu sakyti, kad mokyklai labai gerai mokau istoriją, bet žmonių istorijos man patinka. Tai jūsų vat, gyvenimo kelias plius minus, kaip jis atrodo, kas jūs formavo, kur jūs dėjotės, kur save išreiškėt ir vat, kas jūs suformavo tokį, kokį jūs esate dabar? Tai, žinai, aš turbūt negalėčiau skūstis savo tėvais. Jie tikrai davė man normalų auklėjimą. Aš gerai mokinausi, pavadinkim, tai buvo tvarkingas moksleivis, kuris vaikščiai netgi svaras iš pamokų nebėgioja. Bet po pamokų mes turėjom kiemo draugus, kurie ištisai sėdėdavo po medžiu, loždavo kortom, klausydavo daug muzikos ir svajojo kurti roko grupę. Taip pat muzika labai daug davė gyvenime, tada įsiliojom į tą daleiskim punkų bendruomenę Vilniuje, kuri irgi buvo savotiškai. Gal tai nėra realybė, tai žinai, yra mano matymas. Tai buvo savotiškai suskaldžius. Yra pietinis Neries krantas, tiksliau kairys Neries krantas, dešinys Neries krantas. Tai dešiniam Neries krantėm, dabar jeigu nesumeluosiu, kur ši dešinė, aš jau geografiją esu nepamiršęs, tai kur Fabijoniškės, Šeškinė, Karoliniškės, Lazdynai, iš tie rajonai, o ten Antakalnis, Krasnucha, Senamiesis ir panašiai buvo kitas flangas. Tai va tas kitas flangas, jisai buvo daugiau toks punk 77 stiliaus pavadinkim, kuriame grojo grupė su Skat, Pilk, Perkė Maišė ir taip toliau, jie buvo tokie tikri punkai, jie vaikščiojo po senamiestį, suskiauterėjom, tentrinasi geria alų ir taip toliau, nu va tie punkai, kurios žmonės įsivaizduoja. Tam kitam krantė, kurioje mes gyvenom, mes daugiau laikėm save tokio hardcore judėjimo, žinai, daugiau į amerikiečius, daugiau žiūrėjom, žinai, ten Washington DC, tokį Fugazį, ar ten Dead Kennedys ir taip toliau, mes daugiau tokį domėjomės, žinai, iš kur čia ta anarchijos idėja, Karapotkinas, Bakuninas, ten apie ką čia yra. Ir ten tokį daugiau buvo studenčiokai, kurie tiesiog, jeigu kad nors, žinai, va tokia grupė Fugazį, čia buvo mūsų savotiškas idealas, nors jie negerdavo ir nevartodavo narkotikų, mes truputį išgerdavom. Tai vat mes bandėm kurti tą tokią pankroko bendruomenė, kuri lyg, žinai, pati leidėsi kasetės, pati leidėsi kažkokius įrašus, ten fanzinus gamina, įsintinėja. Tai aš manau, vat, visa tas toks bendravimas ir ta kultūra visa kažkiek ir suformavo mane kaip po žmogų, žinai. Nes ten, vadinkim, taip, buvo daug gerojo maišto idėjų prieš smurtą. Visas tas dabar, žinai, galbūt peraugo į dabartinį ten kažkiek hipsterių kultūrą, perėmė tas lygybė, kažkokia, žinai, brolybė, pagarba, žmogaus teisėm ir panašiai, nu, ta prasme, visa tai atėjo iš tų laikų, nu, ir iš tų idėjų. Tai aš manau, kad visa ta 95-96 metų ta, vat, skau, pankroko banga mane suformavo tokį, kaip po mane. O vėliau, aišku, atsirado, žinai, išgyvenimas, dirbti reikia, muziką kur. Mes visą laiką turėjom studencijavo savo svajonę, turėjom Vilniuje atidarę tokį roko klubą, kuris neilgai gyvavo, bet supratom, kad darbas su žmonėm masėm, labai sunkus ir nepriimtinas. Mes kažkiek uždirbom pinigų iš tų koncertų ir įkūrėm savo ir studiją. Ir pradėjom dirbti
įrašinėti kitas grupės. Ir taip pat nutiko, kad atėjo svaras įrašinėti ir kažkaip jis pradėjo repuoti ir aš sakau, jog tavo repas tai šūdas, aš galiu geriau. Ir aš įrašiau, jis pasai išgirdo, sako, tai gal susimetam, sako, tas šmutkis ir darom kartu. Taip viskas ir buvom. Ieškojom, kas gali paskrečiuoti, atsirado mamanė. Taip pat. Taip pat dar praeito amžiaus pabaigoje ir šiuolaikinį G&G sindikatą susiformavo, nes prieš tai svaras turėjo grupę G&G. Dviesi buvo kelis metus. Tai tokia va ta istorija. O vat, kalbant apie tas vertybės ir visą tą maištą, galbūt aš ir pats galėčiau sakyti, kad to gerojo maišto šiek tiek viduje pas mane yra, bet dažnai vat kartais pagalvoju, ar tai nėra viso labo toks kova su vėjo malūnais. Kai tu, ta prasme, generuoji tam tikras idėjas dėl gražesnio rytojaus, dėl panašiai, bet nu, supranti, kad pasaulis yra toks, koks yra ir realiai žmogus būnantis maža dulkelė, jisai nu, nieko nepakeis ir tie sapolimai, kad, kaip pasakyt, manot, kad realiai būnant žmogum, kuris maištas aplamai yra žmogui apsimoka, ar tai yra vis dėlto, na, bandymas realizuoti? Ne, tai čia, yra. Žinai, galbūt aš manau, viskas prasideda nuo mažų dalykų ir tu gali maištaut, žinai, surūkydamas cigaretę, numeręs ant šono gali surūkyti, nunešti į šiukšlių dėžę, tai mano maištas yra tas, kuris nuneša tą cigaretę ir padeda į šiukšlių dėžę, tai tampa įpročių, žinai, tai ir kažkaip, nu, žinai, čia jau filosofinės idėjos. Maištauti reikia prieš blogus dalykus, būnant geru. Mes niekada, žinai, aišku, jei kažkada buvo gyvenime etapas, žinai, ir butelių daužimas į sieną ir taip toliau, ta paauglystė, taip įsivaizdavai maištą. Dabar aš gal šiek tiek kitaip įsivaizduoju, dabar, pavyzdžiui, šiuolaikinėje, va, kaip tik, va, maištas yra eiti su kaukė į parduotuvę, kai niekas neina, žinai. Va, gal, va taip reikia maištaut, žinai, kad visi, kad apsisaugoti nuo to viruso, nuo antros bangos. Nežinau, nu čia sakau, tu teisingai užgriebi labai visus tuos dalykus. Be abejo, mes niekada nebuvom tie, žinai, kurie pirmose eilėse ėjo kažkur demonstracijos ir kažkur kovojo už kažką. Tiesiog visą laiką pradedi nuo savęs, stengiasi būti geresnį savo ir ugdyti savo šeimą, kaip sakant, nu, savo vaikus, nežinau, svaras, važinėja paskaitas ar kažką. Mano toks maištas, žinai, ir mano tokios vertybės. Nes tas labai teisingai sakai, žinai, ta kova su vėjo malūnais, kai kada, žinai, tampa juokinga, žinai, kai tam kur nors tau 60 metų, o tu vis dar kaip paauglys sapalioji nesąmonė. Taip pat, nu, aš manau, kad mes nesapaliojame nesąmonių ir viskas su mumis yra gerai. Bet aš labai tą suprantu, ką tu sakai. Bet tas, vėlgi, nu, vat kažkaip užsilikom, tai šitą temą to maišto, noras kažką keisti, kažką daryti, jisai kilo paauglys ir, na, ant savęs, pavyzdžiui, pastebėjot, kad visą gyvenimą neįtinka kartais, nu, jolab, kad teko ragaut turbūt ir tos sovietinio tokio mentaliteto, tada jau buvo tas toks pokytis, kad na, ne viskas įtinka ir yra noras kažką keisti ar vėlesniuose gyvenimo etapuose. Tai žinoma, turbūt viskas iš vaikystės ateina ir iš tos paauglystės ar kažką, tai vėliau kažkam gal lieka kiti susitapatina ir tampa tuo, žinai, tuo, ko tu nekentėjai gyvenime, kaip sam būdamas paauglė, tu žinai, žiūri savo tėvus ir glaudė, man aš tai gyvenime negyventi, grįžau namo, atsigulė, ten pasiėmė laikraštį, žiūri televizorių visą vakarą, ten važiuoja į sodą, ravi savaigalis ir taip toliau, nu, tai tik galvoji, kad tu tai ten, nežinau, kažkaip, nu, kažką jau gyvenime veiksi, nu, tai mano ir buvo ta, žinai, yra čia pas pankus tas dirb, pirk, mirk toks posakis, man atrodo, kad, nu, čia kaip ir žmogaus tas visas etapas. Tai stengiasi, kiek įmanoma, kuo labiau jo išvengti, žinai, neprisirišti gal prie kažkokių daiktų, dar kažką. O pavyksta tai ar vis dėlto? Ne, tai sunkiai vis tiek tas sociumas kažkoks aplinkui, žinai, jis tave verčia elgtis vienaip ar kitaip, bet tai, nu, kažkaip, nežinau.
nebūna to nuovargio nuo, kaip pasakyti, visuomenės, to va, irgi vartotojiškumo, tokio, nežinau, noro galbūt pabėgti. Nes ypač irgi kiek aš bendrais, kiek galbūt net save pažinodamas, bet tiem, kurie kartais norisi sulysti tiesiog pat į save, labai dažnai ta visuomenės toks vartotojiškumas ir tam tikros domos, ne, tai... jos verčia tiesiog, nežinau, bėgti tam tikrą prasme nuo to. Žinai, čia tam irgi vėlgi tam pasamoniniam lygyje, be abejo, tu visą gyvenimą kažkiek turi tų kompleksų ir išgyveni, pavyzdžiui, žinai, kaip aš vyras, žinai, be BMW, kažko mainio vairuoju. Tai, nu, tai kažkiek smegenis kerta, bet, ką aš žinau, stengiasi savęs neapsikrauti, nes aš neperku naujausių telefonų, kažkokių brangiausių kėdų ir panašiai, nes, nu, iš principo, tu supranti, kad nu, ta visuomenės nuomonė yra, nu, nieko verta, nu, ką tai duosi, jeigu kažkas kažką apie tave ten kažkur galvoja. Man svarbiausia, žinai, yra aplinkiniai žmonės, kad mano šeima būtų gyventų laiminga, aprūpinta, kad aš galėčiau su draugais leisti savo, žinai, ten kažką, tą, ką mes norim savo leisti, kad ir daugiau kaip ir nieko nelabai reikia, o visuomenės nuomonė. Na, žinai, tiek prisiskaitė, prisiklausė apie save toj sferai kažkokiai, kad jau, kad ten kažkoks vienas, nors pažiūrės kreivai, kad aš vaikštau, žinai, su kišusiom keliam ar kažkiam būdamas jau arti 50-mečio, žinai, tai iš principo man nelabai ką keičia ir nelabai ką veikia. Tiesiog, čia svarbiausia, kad žinai, kad aplinka, kurioje tu gyveni, būtų laiminga. O tada jau visuomenė tegu galvoja, ką nori. Ir vėlgi... Bet svarbiausia nebūti keulė, žinai, aš suprantu, kad daugelis taip gyvena. Aš manau, kad kokie nors tie, kurie vagė, žinai, iš valdžios ten ir taip turiu irgi, taip, žinai, sak, man svarbiausia, kad mano šeima būtų laiminga, visi čia aplinkui... Bet tai kaip aplinkui... netapti keulė, nes kalbėt galima labai, nu, to prasme, daug ir gražiai, bet mes matom, kad... Nežinau, čia kiekvienos sąžinės reikalas, aš žinau, nepasakysiu tau to atsakymo. Nežinau, čia blogas auklėjimas, gal blogas dėko žemės. O pas jūs buvo sviravimų tarp to, kad jaučiat, kad kartais... Aš labai noriu būti, kai kada keulę, noriu eiti ten, ten noriu daužyti, taip toliau, žinai, ten... Bet, nu, nesigai. Aš esu keletą kartų gyvenime tai būdas, taip, žinai, kuo tam... Tik dirbdavau tai kokį nors, kokį bendradarbį susipyksti, ten kažką negražiai pasakai ir taip toliau, žinai, net jeigu vadovauji kam nors, žinai, kam pavaldiniui ten kažką, kai turėsi čia darysi visą naktį, dirbsi, kol nepadarysi, žinai, neišeis. Išėjim iš 5 minučių. Kaip aš taip. Ir visą laiką man dėl to šiek tiek net lengviau būdavo, kad aš suvokėjau, kai jau kažkoks žmogus su manim atlygiai taip pat pasielgė, nu, pavadinkim ten kažką, mane įskaudina, tai žinau, jam dabar daug sunkiau negu man. Nu, aš taip piliuosiu. Bet nežinau, tiem žmonėm, kurie vakė, tai ar jiems sunkiau, ar nesunkiau, nežinau. Iš įpročių tam, tai turbūt jau ir nebesijaučiate sąžinės grūžytis tą. Taip pat, tai žinok, aš nežinau, žinok, atsakymo aš tikrai recepto nepasakysiu jokio, nes aš tikrai nelabai domiuosi žmogaus kitų žmonių vidumi. Ta, jeigu čia apie politiką šnekant viską, ką darau, tai tik eidamas balsuot kažką išreiškiu savo nuomonę. Kai irgi kai kada būna labai sunku iš tikrųjų apsispręsti, bet visą laiką stengiuosi eiti sudalyvauti. O šiaip pats esat aktyvus tais klausimais, tokiais pasauliniais, kai čia buvo visi rasizmo skandalai, lygių teisų skandalai dabar čia. Ne, tai aš viduje galbūt ir draugų tarpė, žinome, visą laiką pasišnekam ir pasiginčiam, bet nu, blogiausia, kad tu suvoki, aš viduje suvoki, nėra tik juoda ir balta, yra labai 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 daug visko. Tai taip, aš esu visiškai, pavadinkim taip, liberalus, galbūt taip, aš nesu ten, bet vėlgi liberalus jau pamažu tampa kaip smaržus, arba kažkoks, kaip žinai, ten peralių važiūrų, nes, ar ten, žinai, nes yra ta kraštutinė dešinė, kraštutinė kairė, tai aš arčiau tos dešinės gal pusės, bet nežinau, žinok, sunku pergyventi. Aš be abejo suprantu, kad rasizmo problema egzistuoja visur, ji labai stipri, žinai, žiūri, bet ar vidrinų daužimas ką nors įspręs. Tai aš nežinau, nors kita vertus Lietuvoj,
galbūt būtų gerai, kad kada nors kažkas nuėtų vitrinas padaužyti tam tikrais momentais, gal kažkas pasikeistų. Neraginu. Tai vis dėlto manot, kad mes kaip tauta truputį per tylus dėl savo vertybių? Taip, aš manau, kad mes labai labai per tylus. Aš norėčiau, kad mes būtume kaip graikai ir prancūzai, nes nu, šito tai žiauriai reikia, aš manau, žinai. Bet blogiausia, aš lygiai toks pats esu tylus ir aš niekada neįsiu, nedaužysiu vitrinų ir nedeginsiu padangų. Pačiat su amžiu, per amžius tautos, kaip pasakyt, mastu tai turi pasikeisti ar dėl ko, nes na, aš suprantu, kad galbūt mes kaip valstybė, kaip tauta, ta prasme, buvom ilgą laiką dusinami po sovietų, tarkim, priespaudą ir galbūt iš ten tas dar kilo tas toks noras tylėti ir baimė tiesiog kažką sakyti ir mes tai išauksim su laiku, ar vis dėlto tai yra kažkokia, na, kiti klausimai, kurie neleidžia mums vat, būti. Nežinau, nėra tikėjimo, kad kas nors gali būti pasikeisti, kažkaip aš galvoju. Ir gal nėra. Čia dar kažkas sakė, kodėl Lietuvoj tiek, nu, bet gal ir pasaulyje, žinai, ten kuo didesnis, vadinkim, lopas, tuo daugiau, tai ten turi, žinai, kokį YouTube, ten koks nors, žinai, kuris aliejų geriai, ten turi daugiausiai polavį, nes, nu, just, turbūt Lietuvoj nėra galbūt autoritetų, paskui kuriuos galėtų sekti visi ir kurie, žinai, galėtų kažką daryti dėl to, bet koks ten tam tikras maišto pati idėja labai dažnai, nu, marginalizuojasi, ar kaip pavadinti. Aš nenoriu eiti šiandien ten, dėl to, kad ten eis tas ir tas, žinai. Nu, pas mane irgi dažnai būna panašiai. Lygiai taip pat, kaip aš važiuoju, Lietuvos patriotas, bet galbūt negaliu sau leisti dalyvauti tam tikros veikinėse, žinai, dėl to, kad ten eis kažkas ten. Žinai, tai taip pat ir susideda, kad tokie kažkokie vidinė baimė, nežinau. Ir nežinau, žinok, dėl ko mes gal šalti esam, kaip kokie švedai, suomiai, testai, pažiūrėk, pas juos irgi, man atrodo, streikų turbūt nebūna ir niekas gatvių nedaužo, čia pietų Europos kažkokia kultūra. Fetišas toks rusiškas. Taip va, tas kažkiek, aišku, blogai, bet gal ir gerai. O šiaip... Nes iš tikrųjų, turbūt net ir jeigu pas mus čia degintų 3 dienas mašinas ir padangas, vis tiek niekas nepasikeistų. Ten žmonės, politikai neatsistatydintų, jie nepastebėtų savo. Nu, savo pilį. Ja. Bet kalbant apie žmogaus individualumą, kaip pasakyt, kai kalbam apie žmogaus norą vat, tiesiog individualiai pasikeis, nekalbant ten apie valstybės kardinalius kažkokius tai pokyčius, bet vat, vienai, kai žmogus yra vis dėlto nelaimingas savo gyvenimu, bet neprisiruošia kažkokiais, nežinau, kodėl jam, nu, ta prasme, esat buvęs tokioje situacijoje, kada nežinot, ta prasme, kur eiti, kurią pusę dėtis. Taip, aš dabar realiai beveik taip ir gyvenu jau kurį laiką, nes kažkada sugalvojau, kad reikia mesti visus darbus ir atsidėti kažkam, muziką, kur knygas rašyti dar kažką. Ir mečiau, iš tikrųjų, nieko nesigauna. Ne, nu gaunasi kažkas, bet na, tu pastoviai kiekvieną dieną ieškai, žinai, atsakymo savyje, ką tu darai, vardan ko ir kam, ir ypač žinai, kai ateina tam tikras amžius, galbūt tiek vyrai, tiek moteriai susiduria su kažkokia vidinė krize, pavadinti viduramžio, kurie aš nežinau, ar aš ją išgyvenu, ar kas, bet nu, vis tiek tu pradedi labiau rūpintis kažką, ką tu čia. Nenoriu vėlgi išneikėti tokiomis frazėmis, žinai, ką tu čia paliksi po savęs, ką tu čia nuveikia ir panašiai, kiek tavo čia darbas ir veikla aplamai yra prasminga, kiek čia viską darai dėl pinigų, be abejo, ta analizė vyksta, žinai, viduje visą laiką ir kada naktimis nemiegi, bet aš vėlgi, aš viską taip stengiuosi, jeigu labai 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 stipriai užsigrūdinsi, tai turbūt blogai bus, tai aš tai stengiuosi gyventi net nedirbdamas tiesiog pagal žadintuvą, kad nuo pirmadienio iki penktadienio mano žadintuvas skamba 8 ryto. Aš keliuosi ir kažką einu daryti, nes jeigu tu sustosi, tai tada aš nežinau, beliks tik tai gulėti ant lovos, kai tik laikraštį žiūrėti televizorių. Ko aš niekada, kaip sakant, nuo tos vat, pačios vaikystės stengiuosi, kad man gyvenime taip nebūtų. Bet tada kodėl žmonės kartais pasirenka va, tą gulėjimą ant sofos? Aš nežinau, nieko nebetikiu, gal nieko nebinori. Pas mane dar yra tikėjimo, kad galima pasaulį pakeisti, keičiant save. Tai vis dėlto palaiko tą idėją, kad, kaip pasakyt,
dideli pokyčiai prasideda nuo mažų, tai pasaulis keičiasi, pradeda nuo mūsų. Nu, aš manau, kad taip, kiekvienas turim keistis, kaip pasakyti, būti geresniais, nustengtis va, tą nuorūką išmest. Nors jau čia Lietuvoje kaip ir nebėra tos problemos, žinai, jau pas mus čia, lyginant, aš daug keliauju po pasaulį, tai tvarkos atžvilgiu, tai mes esam viena turbūt tvarkingiausių šalių pasaulyje, žinai, ir čia labai gera situacija, žinai, su vadinkim taip, aš manau. Tai liko tik tai pakeisti šiek tiek, žinai, savo kažkokį vidinį mentalitetą gal. Labiau pastovėti už save tam tikruose klausimuose, žinai. Be abejo, gal dar labai skaudu, kai būdavo, žinai, anksčiau prieš kokį 10-15 metų, tu gyvendavai savo kažkokį burbulę, tu nematydavai, kas dedasi šiaip Lietuvoje, o dabar, kadangi Facebook'as atsirado, labai daug tas draugų ratas išsiplėtė, tu labai dažnai matai kokius nors komentarus, ypač jeigu kažką tema, žinai, daug kas komentuoja, tu matai, ant kiek Lietuvoje yra. Nenoriu pavadinti neraštingų žmonių rašančių klaidom, tai čia nieko tokio, kiek šiaip yra neraštingų savo mąstymų žmonių, mane tas tai kada labai gazina, tai aš nežinau, ar čia kada nors išsitaisys šitos spragos, žinai, kur čia yra, čia mokykloje yra padarytos, ar šeimose, ar dar kažkur. Tai šiek tiek gazina, kad tokie žmonės kažkada paims valdžią Lietuvoje, pavadinti taip jie, žinai. Vat paminėjot mokyklą ir jūsų patirtis mokyklą šiaip kokios iš tiesų buvo ir kokia jūsų nuomonė apie tai, nes vat šitos dalykus man labai, kaip pasakyti, aktualu ir labai įdomu tyrinėti ir tai vat kalbant tuose pačiuose podcastuose visada arba už kamerų, prieš kameras patinka vat kalbėti apie žmonių patirtis mokykloje. Žinai, kaip man tai yra labiau kaip problema ar kaip pranašumas, bent jau pas mus tarkim visuomeniai. Kas? Mokykla, švietimas, visas požiūrės. Dabartinis, žinai, aš jau labai senai tą mokyklą baigiau, šiuo metu mokosi mano vaikas, bet jis dar pakankamai mažosi klasėse, kai ten kažką pasakyti gero ar blogo, nelabai galiu. Aš nežinau, aš manau mūsų laikais, tai vėlgi, gal tas mokymas buvo neteisingas, galbūt ten, žinai, daug ką kalė į galvą ir taip toliau, bet be abejo, pas mus buvo išklyta kažkokia per baimę tą pagarbą vyresniam, žinai, kada tu ten tau pasakė, žinai, stoti tam, bet tu ir atsistoji. Aš nežinau, žinok, aš nesu specialistas, kaip reikia auklėti vaikus. Aš savotiškai auklėju savo vaiką, bet per tą, kad mes bandom su juo šnekėtis, aš jo į kampą nestatau. Bet, nu, žinoma, būna supykstu. Tai va. Bet aš jam pasakau, nu, viskas, žinok, dabar jau aš supykau. Ir išeinu. Kad jis, žinok, supyko. Ir jis labai reaguoja, aš nežinau, iš kuo ten išversi visą tai ateityje. Tai aš neatsakysiu, žinok, gerai pas mūsų su švietimu ar negerai. Gerai, kad tie vat šeštokai spjaudo į mokytojas ir ką daryt, kad jie nespjaudyt, aš nežinau. Nežinau, neturiu atsakymą. O iš jūsų va to, kaip sakot, kad dauguma tokių, nežinau, pagarbos galbūt atžvilgiu, buvo grinai išugdyta per baimę, jaučias tas dabar, kad, na, galbūt, nežinau, toks savotiškas landas, šešėlis kažkoks, kad vis dėlto sunku, vat, pristaikyti prie bėgančio pasaulio su tais, vat, na, čia, žinai, vėlgi, yra labai visi skirtingi žmonės ir jeigu tai yra mano problema, dažnai galbūt kitam ir nėra ta problema. Aš suprantu, kad galbūt ta, vat, mūsų karta, kuri dar augo toje mokykloje, kur tenai, žinai, sulinuoti, nedaužydavo mūsų per rankas, bet pavadinkim taip, tylėti ir čia ir visi tyli. Galbūt nėra tokie drąsi, žinai, kurie tenai gali užlipti ir ten šnekėti su visais ir būt komunikabili ir mes šiek tiek turim daugiau gal baimių. Bet kita vertus, aš žiūriu, žinai, šiuo laikinį nebūtinai Lietuvos, vis tiek pas mus eina tas modelis iš vakarų pasaulio, kada, žinai, vaikai užaugo, kuriem viskas duoti ir tėvai, žinai, jie tik brauko tėvų kreditinę kortelę. Tai gal tai irgi nėra geras variantas. Tai aš sakau vėlgi pasikartosiu, žinok, aš neįsivaizduoju, kas yra geriau, ar ten, kad mus kažkada būdė su baime, žinoma, taip yra negerai, nors tos baimės nebuvo ten tiek labai daug, žinai, dabar atsisukant atgal. Bet, nu, tikrai būdavo nemalonu, kai vaikščia direktorius, žinai, paskutinė mokslo metų dienom ir žiūri, kur iš čia su ilgais plaukais, nes tuoj kirpsiu juos, nes čia yra nesąmonė. Nežinau. Kalbant irgi atlietėm visus palikimus
po savęs kažkokį tai savo įsivės tai prasminimo, tai vis dėlto jūsų tikslas, ką, vat, kuo, ką palikę, palikęs būtumės, vat, vienai vat, laimingas džiaugtumėtės ir sakytumės, kad vis dėlto nugyvenau teisingai. Žinai, aš toksai žmogus, man labai svarbu, vadinkim taip, aš ir visą laiką, man svarbu procesas, o ne rezultatas. Iš tikrųjų, aš labai mėgstu kurti tas va, dainas, ar labai patiko rašyti knygą, ar kažką, ar ten netgi daryti valgyti. Svarbiausia, kažką gyvenime daryti. Žinoma, visą laiką nori sukurti savo geriausią dainą, bet tikisi, kad dar sukursiu šitą, nesekantį bus ta mano geriausia daina, o ta, kuri bus ateityje ir nesekantis albumas bus geriausias indikatorius, o dar tas, kuris bus kažkada, žinai, po 20 metų. Tai iš tikrųjų norisi tik tai mėgautis gyvenime tuo, ką darai. Daryti muziką, būti su draugais, man patinka koncertuoti, man patinka kartu susitikti, leisti laiką su vaiku, kažką, tai toks ir gyvenimo tikslas. O jeigu taip labai tolima perspektyva, tai senatvėje norėčiau auginti pomidorus, kur nors kalnuose. Lietuvoje kalnų nėra, tai gal kur nors kitur. Bet žinoma, iš Lietuvos turbūt neišvažiuosiu. O dažnai vat, kalbat apie muziką ir, kaip pasakyčiau, ta svarba muzikos jūsų gyvenime buvo aiški. Ir taip pat kalbėjom, kad žmonės jums rašo, kad tam, su muzika padėjo, ten kai buvo liūdna, pasidarė linksmą ir panašiai. O jums pačiam tas rašymas ar knygos ar muzikos, jisai padeda kažkiek išlieta savo... Tai be abejo, aš ir pats knygą. O dėl to, kad ir prasidėjo tas visas noras rašyti ir kažkaip kitaip išlieta turbūt save? Aš žinai, dar yra toksai juokelis. Kodėl, žinai, vien tik tai bakūrai beveik vat, groja roką ar ten repą ar taip toliau, kodėl labai nedaug mergų. Nes, nu, kito varianto pakabinti, pavadinkim, vat, taip dėmesį į save, tai didžėjai galima būti ir taip toliau. Dėl to, be abejo, yra kažkiek, žinai, to paauglystėje, kad... Bet nežinau, ar pas mus tai buvo, nes mes buvom tokie, žinai, outsideriai, kurių ten mergos aplamai nelabai žiūrėjo. Tai galbūt daugiau atėjo iš to net nepavadinčiau meilės kažkokios muzikai, net nežinau, vienėjo futbolą žaidimą, mes irgi be abejo žaidėm daug futbolą, sakyta, bet nu, noras kažką sugrot, kažką sukurt visą laiką buvo. Čia dar nuo to bandymų, žinai, kai tu įrašai į magnetofoną savo balsą kažką pašnikai, tavo kaip juokinga, vėl įrašinėjai, žinai, ir klausaisi, nu, juokinga, žinai, juokeliu su draugu. Po to tu pasiimi gitarą ten, žinai, ką nors, bam, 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 bam. Dar juokingiau tada, žinai, gal čia būna kažkas pasiims, padaužys. Nu ir nuo to išsivysto, žinai, atsiranda kažkokia bendruomenė, kuri tu nori būti, galbūt, tai nėra varžybos, bet, žinai, kažkokia nori būti geresnis, žinai, nori dar kažkas. Va, pažiūrėk, kaip jisai padarė, nu, ir taip įstosi gyvenime iki to, kad po to labai sunku paleis. Aš, pavyzdžiui, aš neįsivaizduoju, ai, va, karantinas buvo. Aš pradėjau jausti, ką jaučiu tie, žinai, va, pažiūrėkime, sportininkai, kurie baigia karjerą. Nu, ir kaip jie su tuo turi susigyventi, susitaikyti, žinai, kažkoks pakaitalas. Taip pat ir mums buvo periodas, realiai mes paskutinį koncertą turėjom prieš pat naujų, ten gal po naujų. Ir tada iki gegužės 9 mes nekoncertavom. Beveik niekada nebuvome su draugais, va, susitikę su grupės draugais, žinai. Tai aš, nu, tu pradedi neskau sienom laipti. Kažką, bet nu, tu suvokai, kad tau fiziškai to trūksta, žinai, tau noris. Ir tau trūksta ne dėl to, kad tau kažko čia reikia, žinai, garbės ir taip toliau. Bet aš sakau, tai yra, kai tu būni ant scenos, vėlgi nenori, kad jis kalbėtų patetiškai. Bet tai yra ta valanda, per kurią tau nelenda į galvą jokios mintys, kurios, žinai, tavęs negrūsina. Tai tam reikėtų susimokėti už sąskaitą, žinai, ten nesusirgo vaikas, ar ten, žinai, šuniukas išvestas pavedžioti, taip toliau, tu tuo metu tiesiog. Nu, meditacija. Meditacija, pavadinkim, tokia tam tikra, žinai, ir tau gal, žinai, tų momentų tokių reikia, nes priešingai, jeigu tu jų neturėsi, tai, žinai, tu gali gal eiti iki sąmonės netikimo prisigert, aš nežinau, kaip padės, arba vaikščiotų pas psichologą. Tai, vat, nu, man tai tokia kaip savotiškas psichoterapijos sensas. Lygiai taip pat ir su tuo visu, žinai, rašymu ar kūryba, kai tu, žinai, pasineri, tu pradedi galvoti, žinai, ieškai, kaip čia galėtų tą eilutę sekantį išsirutuliuoti ar kažkokio kaip siužeto vingis išsirutuliuoti, tu eini gatvė, tu galvoji, tuo metu gyveni kitam pasaulyje ir tavęs tuo metu jaudina, žinai, niekas absoliučiai, žinai, ar ten korona užsikrėtė šiandien 25 žmonės ir 75, tai gal dar tas, žinai, kažkiek labai
įtraukia į tą visą kūrybinį procesą. O šiaip, nu, vat, irgi šokom nuo temos prie temos, bet ilgą laiką labai norėjau, prasidėjus realiai karantinui ir kai visi tapo staiga daktarais, specialistais ir panašiai, visą laiką norėjau su pakankamai neutraliu žmogum pakalbėti, vat, grinai apie nuomonės. Tai visai šitais klausimais karantino pseudo daktarų ir antivakserių, nu, visom šitom temom. Tai vis dėlto, kaip jūs, kaip pakankamai viešas žmogus, ta prasme, kokia jūsų galbūt, nežinau, nuomonė šito klausimu ir kiek tai yra realu, kiek nerealu. Ne, aš žinau, tikrai į sąmokslo teorijom ten nesidomi, nesigilinu, aš kažkaip žinau, kad čia jeigu vakcinuos, tai tikriausiai ne tam, kad sučipuotų, nes manau, sučipuotai čia galima būtų ir paprastesnį būdą kažkokį ras, nebūtina čia tą karantiną visiems įvedinėti. Iš tikrųjų, nežinau, nu liga. Užklupo liga ir reikia su jį kovoti. Bet skaudžiai atsėjo visas karantinas, nu, vat, emocionaliai, nežinau. Emocionaliai pakankamai skaudžiai, bet gal tai irgi davė savotiškų vaisių, vat, sakau, išleidau savo solinį albumą tokį karantininį, pradėjau bėgioti, nes nebebuvo ką daryti, kai esi uždarytas, tarp, žinai, kelių sienų. Ir galbūt daugiau laiko praleidau, žinai, su vaiku, ten pažiūrėjau, kaip sekasi mokytis, nuotolinis mokslas, ten, kitam. Tai savotiškos tokios patirties buvo, be abejo, žinai, kai kada sėdint jau, nevadinu, tai pasaulio pabaiga, žinai, bet tokios pasaulio pabaigos nuotaikos pamažu pradėjo imti, nu, kad velnių žino, kas čia bus, žinai. Ir dabar, kai kada suima, kad tu galvoji, jeigu čia kažkaip kažką vystysis, kažkas, nežinau. Nu, bet bus kaip bus. Ir einant į pabaigos, tokia truputį dar keli klausimai iš kiek visiškai kitokių pusių, nei mes kalbėjom. Vienoje vat sindikato dainoje yra ta eilutė, aš praradau religiją, bet įgavau tikėjimą. Nežinau, ar jūsų, ar svaro rašyta šitą eilutę. Svaro. Bet jūsų pačio, kaip pasakyta, santykis su religijom, su tikėjimu, jūs artimas, tolimas, kaip pasakyti, koks jūsų požiūris aplamai šitais dalykais? Ne, tai mano, žinai, čia vėlgi labai į asmeninius dalykus jau tokius einam. Tai tam tikra prasme, be abejo, aš esu, vadinkime, tikim. Aš nežinau, ką aš tikiu. Ir tai neturi nieko bendro su bažnyčia. Man nenoriu nieko menkinti, smerkti ir taip toliau. Aš turėjęs vieną vaikystėje patirtį, žinai, ten per močiutės ir visą kitą, tai neturi nieko bendro mano požiūriui, ten tikrai buvo gerų žmonių. Bet, nu, man tarpininko bendrauti su Dievu ar dievais ar kažkuo nelabai reikia. Aš turiu savo santykį. Tai, kaip sakant, gal tas, žinai, tas yra ir praradau religiją ir jau tikėjimą, žinai, čia gal tai reiškia. Nes, žinai, aš tikiu ir draugystėje, tikiu ir dar kažkuo, žinai. Sakau, to tikėjimo yra tokio, bet aš nesu praktikuojantis tada, kada reikia. Ir bet neneigiu, kad galbūt gyvenime kažkada, žinai, reikės kažko atsispirti ir vėlgi, jeigu aš eisiu į bažnyčią, žinai, kadangi esu katalikas, tai aš nemanau, kad aš eisiu pas kažkokį žmogų, o tiesiog kaip į vietą, kuris turi tam tikrą aurą. Ir paskutinis toks, iš tiesų, standartinis pas mane pokalbėse klausimas, mes kai pokalbio pradžioje kalbėjom, aš atsakiau, kad visa šita pokalbio laida, jinai iš pradžių gimė nuo to noro tam tikrą prasme šviest apie rankdarbius ir vat gimė toks klausimas su truputį metaforinė prasme ir uždavinėjo aš jį kažkaip visiems pašnekovom, nes pakankamai daug parodo galbūt žmonės tada apie save, tai įsivaizduokit, kad esate valdęs bet kokį amatą, kokį norit ir turit galimybę pagaminti vieną vienintelį dalyką savom rankom, kuris reprezentuos jūs kaip asmenybę, kaip žmogų, kaip tėvas. Ir tai bus jūsų toks, tarkim, pabaigos taškas. Ir ką jūs pagamintumėt? Dabar, nežinau, kažkada būčiau gaminęs vaikišką lovą. Dabar gaminčiau miegamojo lovą. Kėdę, stalą, nu ką aš galėčiau pagaminti. Kažką praktišką žodžiu. Jo, žinoma, turbūt. Faina būtų, žinai, su pamatėdė.
pasigamin. Supratau, gerai, tai ačiū labai tuomet už pokalbį ir tikiuosi iki kitų kartų. Gal dar aitvarą pagaminčiau, čia paprastai.